Kaunas. Garsaus architekto Kančio suprojektuoti kotedžai. Vyrauja natūralios medžiagos, solidžios tamsios spalvos. Netrukus sužaliuos vėja. Įkvėpti harmoningos aplinkos, pradžioje kaimynai buvo nusprendę neatsitverti tvoromis. Laisvė, grožis, bet gyvenimas privertė. Maži vaikučiai, prūdas, ciuciukai laksto. Ir šioks toks atsitvėrimas reikalingas. Tuo labiau visi apsiželdins ir ta tvora puikiai įsikomponuos. Taigi ir šiandien dažnas lietuvis neįsivaizduoja savo gyvenimo be tvoros. Tačiau mados keičiasi. Praėjo laikas, kai dvimetriniam tvorom tvėrimės. Kaip ir visais laikais, tvorų pagrindinė funkcija – apsauga. Bet šiandien tai labiau simboliška paskirtis. Segmentai 2,5 metro, o aukščių gama nuo metro iki 2,5 metro. Bet šiuo metu žmonės irgi jau nebenori 2 metrų tvorų. Pagrindas yra 1,20 m, 1,50 m. Užtenka. Šiais laikais įsilaužti visur galima. Škobę darysi tvorą. Šių dienų metalo technologijos keičia įprastas medžiagas, nuo seno naudojamas tvoroms. Lietuvoje buvo visi pripratę iš medžio, akmens, plyto, aukšta tvora, kad nieko nesimatytų. Ir po truputį įvedėm į rinką šitą produktą. Karšto cinkavimo segmentinės ir ruloninės tvoros Lietuvoje pasirodė prieš 10 metų ir tapo populiarios dėl savo ilgamžiškumo. 15 metų antikorozinė garantija, kas susidūrė medinės tvoras turėdami. Ką bedarysi, po 4-5 metų vėl reikia impregnuoti, kažką būtinas aptarnavimas. Šitą tvorą pastatyt ir pamiršot. Taip pat yra galimybė nudažyti bet kurią spalvą pagal RAL paletę. Karštas cinkavimas padengimas arba cinkavimas ir jeigu norimas spalva plus miltelinis dažymas. Rinka nestovi vietoje ir vis siūlo naujoves. Norime parodyti iš profiliuotų vamzdelių segmentinę tvorą. Gaunate dėžutę vamzdelių, labai lengvi. Visas komplektas 2,5 metro. Gaunate specialų profiliuką. Mat, jį pernerėti. Analogiškai apatinis horizontalus elementas, gaunate stulpelį. Prisukote, viskas yra sukomplektuota. Kam vis tiek reikia labiau apsitverti, nuo gatvės triukšmo ar praeivio žvilgsnių, taip pat yra išeičių. Medžio lentelių imitacija, bet jos yra iš cinkuotos arba alucinku dengtos skardos plus miltelinis dažymas. Šis segmentas susideda iš tvorlenčių, aukštis 1,20 m arba 1,50 m ir jos gali būti sumontuojamos su tarpeliu arba dengiamos dvigubai, dar iš kitos pusės ir tarpelio nelieka, sidengia aklinai. Šiuolaikinės ruloninės tvoros taip pat skiriasi savo kokybę nuo netaip seniai populiarių vadinamųjų tinklo tvorų. Yra batai 1000 kainuoja, yra ir 100 litų. Aišku, metalo produkcija tokio didelio skirtumo kainuose nėra, gal truputėlį brangiau, bet kas galvoja apie ilgesnę eksploataciją, tai pasirenka kokybišką produktą. Ir žinoma, vartų vartelių įvairovė. Ir dar vienas įdomus tvoros sprendimas. Bekalbant apie tvoras, akis užkliuvo ir už karštai cinkuotų grotelių, šiandien vis dažniau naudojimų. Technologijos tobulina ir lengvina mūsų gyvenimą, tačiau kūrybiškumas ir fantazija visada praverčia. Naudojamas grotelės cinkuotas suvirintas, dedamas grotelės kaip pagrindas, jos atlaiko visą krūvį. Aišku, po apačią dar reikia kažkokio metalinio konstruktyvo, sijelių. Ir ant viršaus tada komponuojam, ką norim. Tada ir lentelės galim, nereikia didelio storio. Galime dėti akmenukus ar vazonus. Paliekam laisvę kūrybai. Įleisti vidun pro tvoras ir vartelius, gėrimės augalų, natūralių medžiagų ir šiuolaikinių technologijų harmonija.